Labas, draugai, draugės. Ačiū Jums už širdeles ir už komentarus. Siūlyčiau pabendrauti apie kitų nuomonę. Pakomentuok, ar pritari, kad aš pati geriausiai žinau, ko man reikia. Arba, jei pritari, dėk širdelę. Juk niekas negali lysti mano kailį ir geriau žinoti, ko man reikia iš tikrųjų. Ir jei kas sakytų, nedaryk taip, arba daryk kitaip, galim sureaguoti, kad ačiū už tavo nuomonę, bet aš darysiu taip, kaip man geriau. Juk tai, ką renkame savo gyvenime, renkamės dėl savęs. Tai, kur aš esu ir ką aš darau, yra mano sprendimai ir juos reikia gerbti. Aš gerbiu savo sprendimus, gerbiu ir kitus sprendimus. Labas, draugės, draugai. Vakar bendravome apie savo sprendimus ir kaip juos turėtų paveikti kitų nuomonę. Lygiai taip pat galim pabendrauti ir apie kito žmogaus sprendimus. Jeigu gerbėme savo pasirinkimus, savo jausmus, savo poreikius, vadinasi, gerbėme ir kitų pasirinkimus, kitų jausmus, kitų poreikius. Kitas irgi renkasi tai, kas jam yra geriau. Ir net jei mums atrodo, kad kitas renkasi netinkamai, iš tikrųjų mes juk jo kailį neįlysim, taip kaip ir jis į mūsų neįlys. Nebent tas žmogus pats papasakotų, kaip jaučiasi ir kodėl jis daro būtent taip, o ne kitaip. Parašyk, pakomentuok, ar tau patinka, kai kitas žmogus sako, kaip tau geriau elgtis. Gavau tokį užklausimą. Mėgstu reikšti savo nuomonę, bet kai man kas nors sako savo nuomonę, labai nemėgstu. Pirmiausia, kai nori pasakyti kažkam savo nuomonę, pagalvok, kaip tu jaustumeis, jeigu tau kitą savo nuomonę kištų. Antras dalykas, kai tik nori išsakyti savo nuomonę, užsičiauk stipriai ir skaičiuok mintise iki 10, o tada savęs mintise paklausk, kokia man nauda iš to, kad aš pasakysiu, ką galvoju. Tu sąžiningai atsakyk, kokia tau iš to nauda. Dažniausiai, ne visada, bet labai dažnai, kitas tau savo nuomonę sako ne apie tave, o apie save, būtent savo problemas. Pavyzdžiui, jei parodai savo darbą 3 žmonėm ir ne vienam iš jų jis nepatiko, tai niekaip neparodo tavo pačios vertės. Tai tik pasako apie tai, kas patinka ar nepatinka tiem žmonėm. Kitų nuomonės mums praneša apie jų prioritetus. Kitų nuomonė apie mus neturėtų nei sustiprinti mūsų pasitikėjimo savimi, nei sumenkinti. Tai tiesiog neutrali informacija, rodanti, kas paveikia prieš mus esantys žmonės, kas juos domina ar glumina, daro jiems įtaką. Kitų nuomonės apie mane nieko nesako, užtat daug pasako apie juos pačius. Galim kreipti giliau apie kitų nuomonės. Įdomus yra toks niuansas. Mums rūpi kitų nuomonė, kai mes norim jiems patikti. Ar taip? Jeigu esate savimi ir darote tai, kas jums patinka, nesistengiat niekam įtikti, staiga pradedate klausyti kito nuomonės. Kodėl? Jūs norite prarasti save? Ar norite patikti tam žmogui? Dėl ko? Ar tai to verta? Kam mano nuomonė nepatinka, tie mano nuomonės ir neklausi. Problemų nėra. O kaip tu jautiesi tiesiog be kitų nuomonės? Ačiū, draugai, už atsiliepimus. Kai kas rašote, kad pagreitinta kalba trukdo suprasti, ką sakau. Tai jei tikrai taip, dėkit piktus veidukus.